neatsitiktinai šiltas šventinis laikotarpis. Džiaugiamės ne tik mes, bet ir augalai. Kaip matome, koks staigus pasėlių pasikeitimas. Žinoma, jeigu tai palaikytų tokios karštos dienos dar savaitę į priekį, tai nebūtų gerai. Nes per intensyvus augimas greitai iššauktų stiebelio augimą, tįsimą ir pernelyg ankstyvą ir greitą žydėjimą. Tai žinoma, iš tokių karštų gerų dienų labai tikėtis kažko tai būtų negerai. Bet sužadinimui, visam suaktyvinimui, tai kas buvo praėjusį savaitgalį, tai šventinį laikotarpį, tai buvo toksai augalui, sakyčiau, tiek mums, tiek augalui labai malonus reiškinys. Atiduotos visos trąšos, esant tiek drėgmės dirvožemyje ir šiltam orui, matom, kad per savaitgalį kaip pasikeitė pasėliai. Ir rapsas tiesiog neįtikėtinai sparčiai pradėjo augti į viršų. Ir ką mes dabar matome, kad įsirovė net du. Reiškia, tas visas intensyvus maitinimas, šaknų gausa, tai matyti labai puikiai iš ištraukto rapso ir kaip giliai. Toliau reiškia sužadinimas ties kakleliu, sužadinimas visų miegančių pumpurų. Tai vėlgi rodo, kad intensyvus maitinimasis vyksta ir jau stiebelio tįsimas, stiebelio augimas ir labai intensyvus ir labai greitas. Kol kas, aišku, žiedynas yra lapijoje, viduje, tai yra viskas gerai, bet reikia galvoti jau ir labai greitai apie atliekamą purškimą, kad stabdyti intensyvų augimą, kad nebūtų jisai toksai. Taip pat laukia darbai ir trąšų, likusių trąšų atidavimo ir keičiasi oras. Tai pasižiūrėkime į tai, kad oras atvėsta labai teigiamai, nes pristabdys intensyvų, reiškia, stiebelio augimą savaime, bet per tą laiką mes galime pasinaudoti ir atiduoti, reiškia, likusias trąšas, jau yra būtina, kaip ir sakiau, dėl puikaus šaknyno, dėl visų sužadintų miegančių pumpurų ir dėl biomasės augimo. Nes tuo metu didžiausias poreikis ir yra trąšų, kad augalas savyje jas galėtų sukaupti ir po to atiduoti, reiškia, brandos metu viską į ankštarėlės. Tik dabar šiuo metu labai svarbu atlikti, vieni jau atlikome purškimą prieš pat šventes, kol dar, reiškia, nebuvo pradėjęs tįsti stiebelis, tą laikotarpį, kad pagauti pačioje pradžioje. Tai atidavėme fosforą, sulfastimą, sieros amino rūgštimis, mangano litrą, artiną kaip augimo reguliatorių, kad per šiltą laikotarpį jis taip intensyviai neaugtų. Tame lauke nebuvo atliktas purškimas ir tik atiduotos pirmos trąšos. Už tai matomas labai staigus, reiškia, stiebelio tįsimas. Tie, kurie atidavėme, tikrai padarėme gerą darbą. Kurie nesuspėjo, tai reikia iš tikrųjų dabar artimiausiu metu atlikti purškimą, kaip jau esu minėjęs anksčiau, tai fosforas purškiamas per lapus 2 litrai, sulfastimas, siera su amino rūgštimis 2 litrai į hektarą, manganas 1 litras į hektarą, artina kaip augimo reguliatorių 0,5 litro, citokininas kartu su artina yra duodamas 0,7 litro į hektarą. Svarbus labai šiuo metu yra sisteminis insekticidas, nes ne tik dėl paslėptas straublio, bet jau kartu su juo ir daryti mišinuke, dėti ir kontaktinį insekticidą, kadangi jau yra pilna ir žiedinuko. Tai
pridedant dar litrą boro, tokį purškimą turime atlikti ir tikrai labai nedelsti, nes per daug intensyviai rapsas auga į viršų. O tą mes tuoj perpjausime ir pasižiūrėsime. Štai, kaip greitai per savaitgalį, gavus tokį šiltą orą, pasikeitė visas rapso augimas. Jis tiesiog startavo ir per sprindį, tik per savaitgalį šovė į viršų. Tai šitai mums reikėtų tikrai stabdyti. Žinoma, atvėsas oras, kuris dabar numatomas šiek tiek vėsesnis, truputėlį pristabdys, bet purškimą turime atlikti. Šios šventės parodė, kad tokie orai ne tik mums žmonėms buvo labai malonus, jaukus, bet ir augalams. Augalai galėjo žymiai geriau įsisavinti maisto medžiagas, kurios buvo atiduotos prie šventinių laikotarpių. Esamas drėgmės kiekis, plus ypatingai šiltas oras, tai labai teigiamai veikia augalą. Bet kartu sakyčiau, kad labai gerai, kad jisai pasibaigė ir ateina dabar šiek tiek vėsesnis periodas, kas savaime neleis augalui taip intensyviai augti, nes toks intensyvus augimas tiek rapsuose, tiek kviečių pasėliuose nėra gerai. Nes ten, kurie vėliau pasėti, jis turėtų atlikinėti intensyvų krūmijimąsi. Ir tas šiltas oras jį provokuoja šiek tiek staigiau augti į viršų. Tai laukiamas atvėsimas, manyčiau, kad yra viskas gerai ir greitesnis, paprastesnis augalo suvaldymas, gan sakyčiau. Šiuo metu kviečiuose reikia jau ruoštis purškimui, kur mes atliksime, reiškia, ir atiduosime augimo reguliatorių, kartu pamaitinsime dar papildomai, reiškia, per lapus skirtomis trąšomis, tai fosforas, sulfastimas siera, manganas, kuris yra labai svarbu šiuo metu dėl intensyvesnio, reiškia, mitybos palaikymo. Atseliuotuose pasėliuose šiuo metu labai būtų tinkama pridėti ir fungicidą, nes pagal tarpsnį jau tikrai tą galime daryti, kad tik ligos nepradėtų plisti toliau. Labai svarbus augimo reguliatorius. Augimo reguliatorius, kadangi jau matome, kad krūmijimasis visiškai eina į pabaigą, matyti tik, reiškia, retesnėse vietose, kur jie dar yra atsigulę ir tai baiginėja užpildyti tuščią ertmę, o visi kiti jau pradeda, reiškia, auginti stiebelį ir eiti į viršų. Už tai turime nesuvėlinti augimo reguliatoriaus ir su pirmu purškimu jį atiduoti. Tai numatomi iš tikrųjų vėlgi labai intensyvūs darbai, tiek rapsui trąšų atidavimas, tiek purškimas, kviečiuose lygiai taip pat. Nes, kaip ir minėjau, tas šiltas oras labai suintensyvino visą mitybą ir mes galim matyti, kaip augalas, kadangi drėgmės yra daug, tai šaknelės yra visos aplipusios ir jų gausa yra labai didelė, labai intensyviai maitinasi. Nes sušilus dirvožemį ir esant tiek drėgmės, augalas tiesiog nenumaldomai pradeda augti į viršų. Ir dabar pasižiūrėjus, net jau ir akimi matyti, plika akimi, kad pradeda kilti nuo apačios. Bet tai yra pati pradžia ir tai rodo, kad pats laikas atlikti purškimą. Tai
augimo reguliatorius, fosforas, kur gausinti šaknyną ir palengvinti maisto medžiagų įsisavinamumą pačiam augalui. Kuo bus didesnė šaknis, tuo jis sugebės intensyviau maitintis ir iš didesnės aplinkos imti savo maisto medžiagas. Siera sulfastimas kartu su amino rūgštimis į tą patį derinuką labai gerai tinka. Manganas 1 litras. Augimo reguliatorius Optimus, kadangi jau krūmijimasis yra baigtas, tai Trinexapako veiklioji medžiaga šiuo metu yra labai tinkama. Kartu su mūsų turimu citokininu derinyje iki 0,5 litro citokinino į hektarą gaunamas iš tikrųjų labai geras efektas biomasės auginime, sienelių storinime ir taip augalai yra tvirtesni ir esant tvirtesniam augalui yra pasiruošimas intensyvesniam maitinimuisi ir biomasės didesniam, vešlesniam auginimui. Žinoma, šiuo atveju kartu labai tinkamas yra pridėti ir silicis.